Tai ką, taigi sveiki draugai iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio, tiesioginiai perkeltinė prasme, iš laidelės tiem, kurie turi galvą ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra galvoja. Vat, sveiki sulaukė penktadienio, aišku, klausimas tradicinis yra toks, ar matot mane, ar girdit, kad matot, tai tikrai tikiu. Vat, kad girdit, negaliu patikrint. Vat, taigi šiandien keliausim pagal tokį tradicinį planą, nes iš tikrųjų naujienų yra pakankamai daug ir naujienos ne visos yra toli gražu šviesios, toli gražu, tačiau mes kaip tik esam ir tam, kad kalbėt iš esmės. Taigi vis dėlto aš pradėsiu nuo šiokio tokio, matom, girdim, gerai, šaunu. Šiandien vis dėlto laivą aš pradėsiu nuo tokio savotiško disclaimer, nes jau mažiausiai 5 dienos, kaip ukrainiečiai vykdo jau tikrai kontrpuolimo operacijas. O jeigu pridėsime dar ir tokią gretutinę operaciją Belgorodo srityje, tai ko gero galima drąsiai sakyti, kad ir dar seniau, tačiau ir toliau ukrainiečiai vengia apie tai kalbėti. Be abejo, oficiali versija jų yra pateisinimas, pasiteisinimas, kad nesuteikti priešui daugiau informacijos, tačiau kai apie tas konkrečias jau vietovės, apie konkrečius skaičius ima kalbėti jau tretieji šaltiniai, tai klausimas yra iš tikrųjų prasmė tylėti ir kas laimi šios tylos. Ogi pirmiausiai laimi, aišku, rusai, kurie iš esmės turi dabar visas galimybes transliuoti bet kokias žinutes ir esant informacijos trūkumui, jos yra pagaunamos dažnai, interpretuojamos ir tiražuojamos. Nereikia pamiršti, kad kartais net ir pakankamai garbingi šaltiniai sugeba pasigauti jau kažkieno interpretuotą tokią ne visai tikslę žinutė. Nieko nuostabaus, kad dabar jau vaikšto info apie tokią apie tūziną pamuštų ten leopardų ar dar kažkokie panašus dalykai. Nors iš kitos pusės mes, pavyzdžiui, skaitome ko ne pergalingas reliacijas, nors ir, pavyzdžiui, at mūsų medijose, aš iš tikrųjų irgi giliai esu nuliūdęs, nepatenkintas, nu, va, pavyzdžiui, ukrainiečiai skelbė nukovė rekordinį rusų skaičių per parą, smogė kad ir oburiam ir daugiau va, tokių yra. Vat, tokių pergalingų reliacijų. Vat, aišku, aš suprantu, kad yra ten tas noras, kad būtų, kad taip ir būtų, ar ne? Tačiau ne viskas toli gražu, kaip minėjau, yra taip šviesu, ir jeigu nėra noro, pavyzdžiui, aš jau čia kreipiuosi kolegas patiems nagrinėti, tai jau gerbėmėjai, nu jau bent jau tada vakarų spaudos pranešimais remkitės, kur tiek vat, New York Times, tiek ABC News, tiek ir Bloomberg, tarp kitko, apie prasidėjusį kontrpuolimą kalba kaip apie faktą, ir jie be abejo yra teisūs ir kalba iš tikrųjų netokia jau galbūt mažorinė gaida. Vat, suprantu, aišku, dėl ukrainiečių, tai kariaujantį pusę, tačiau kas trukdo, pavyzdžiui, toje pačioje leopardų istorijoje iš karto įgarsinti, kas yra tikrai žinoma. Tai vat, kas yra žinoma. Tai yra vienos arba dviejų mašinų praradimo faktas Zaporožės srityje. Dabar kas ką patvirtina. Ukrainiečiai tiesa jau patys jau patvirtina neteisiogiai, nu, vat, pavyzdžiui, patvirtinama yra vienas tankas, vat, ir tiesą sakant, patvirtina būtent šitą va, tanką, būtent šitą tanką patvirtina ir Oryx. O Oryx, kaip žinia, labai kruopščiai fiksuoja faktus ir juos tikrina. Yra dar versija pagal vokiečių Bild, pati vat naujausia, kad vis dėlto praradimai yra ne vienas tankas, o du. Jie nurodo du tankus ir net 13 Bradley šarvuočių ir visi jie prarasti dėja yra vienoj vietoj. Tai yra rusų aviacijai užklupus būtent koloną. Ir dabar klausimas, aišku, ar yra daugiau praradimų, nes jeigu žiūrėt Z kanalus, o aš tokį
tokią nelaimę turiu, galit mane užjaust, ten aišku skaičiai jau nurodomi na visiškai fantastiški. Bet ar yra daugiau praradimų? Taip, greičiausiai yra, nes visai tikėtina tai, nes vyksta pilnavertis karas, kur dalyvauja skaitlingos kariuomenės ir technika aprūpintos, o ne kokie nors atsiprašant pitikantropai su akmenimis viens prieš kitą eina. Todėl visą laiką reikia stengtis bent jau išnagrinėti bent jau atviruosius šaltinius. Taigi, kur visa tai įvyko? Tai įvyko, pavadinkim, tai pietų frontų, tai yra pietus pietryčiai nuo Zaporožės, nu, taip saliginai pavadinkim pietų frontų. Vėlgi, visiškai trečių šalių šaltinių, beje, rusų vojenkorų jau irgi patvirtinta, kad kovos veiksmai vyksta vat štai šitame ruože, tu aš jums jį parodysiu. Vat. Čia jau kur tikrai patvirtinta, kad ten kautynės tikrai vyksta, tai yra ruožas nuo Kaminsko iki tokios vietovės į pietus nuo Orchyvo. Na, iš tikrųjų, ten ir kolona prarasta beje buvo prieigose. Eiga tokia, ukrainiečiai pasitelkdami paruoštus kontrpuolimui rezervus, ne visus toli gražus, smogė interventam, tačiau susitvarkė kol kas su pirma gynybos linija ir tai ne visų, o dėl tolimesnių žinių judėjimo jokių žinių nėra. Ir beje, technikos praradimai čia beje irgi yra juntami, yra taip. Bent jau taip, jeigu mes vėlgi remsimės ne, aišku, Z šaltiniais, čia pavyzdžiui yra Bloomberg medžiaga, kuri nurodo, kad aišku, kontrpuolimo pradžioj ukrainiečiai turėjo technikos nuostolių. Vėlgi tai yra visiškai natūralus dalykas. Ir kaip gaila bebūtų, iš tikrųjų, bet kokios karinės operacijos metu, puolamosios, aišku, didžiausi nuostoliai visą laiką bus jos pradžioje. Vat. Ir Bloombergas beje remiasi savo šaltinių ir, kaip jie teigia, iš diplomatų tarpo. Nu, kas atsitiko? Kai kur vis dėlto ukrainiečiai jau tikrai užsikabino. Vat. Ir tai, tarp kitko, vėlgi man labai patinka, kai aš galiu remtis šaltiniais, kurie yra visiškai nedraugiški. Nu, tai vat. Toks Semionas Pėgovas, vat, kuris nenurodo Vargonzo, jeigu kas nežinot, yra toksai veikėjas, kuris kaip tik nekalba apie kažkokius ten milžiniškus praradimus Ukrainos ir nuostabias pergalės ir apie tai, kad rusai susigražino visas prarastas pozicijas, kaip tik jisai kalba, kad kai kur pavyko užsikabinti ir čia. Yra tokia vieta, tai yra Lobkovė kaimas, ten iki karo gyveno 99 žmonės ir ten vyko, jau žinoma, kad ten vyko mūšiai. Mūšiai labai įdomus, ukrainiečiai pirmą užėmė, rusai juos iš ten išstūmė, bet vėlgi jau remiantis tuo pačiu Vargonzo, kad vis dėlto per naktį ukrainiečiai tą Lobkovę susigražino. Vat, aš nežinau, ar jūs matysit, kur tai yra, aš pabandysiu vis dėl to tą Lobkovę. Ai, nenurodyta, nu vat, manykim, kad tai yra per centrą, vat, mūsų fronto linijoje per centrą žemėlapio. Tai vat, panašu, tarp kitko, paveikslą piešė ir dar vienas išorinis šaltinis, tai yra karo studijų institutas. Ko gero, žinot irgi puikiai, kas yra per organizaciją, labai vėlgi nebloga ataskaita, jos man patinka, nors ir ilgos ir nuobodokos. Vat, nu, ukrainiečiam, kur vis tik pavyko užsikabinti, vat, kaip ir minėjau, patvirtina priešų stovyklo rūparius, aišku, Semionas Pėgovas arba Vargonzo. Taigi, bent jau kai kur pirma gynybos linija yra pralaužta.
O dabar, gerbėmėji, intriga. Tikrų tikriausiai, apžvalgininkai jau, vos ne, ko ne vienu balsu, ten, kelintą mėnesį jau ten tvirtina, kad būtent Zaporožės srityje sėkmingai smogus galima kone visą karo eigą persverti, o galbūt net tą karą praktiškai jau ir užbaigti. Taigi, pirmiausiai, kodėl? Pirmiausiai yra trys labai svarbus miestai, tai Takmak, Mariupolis ir dar Energadaras su Zaporožės atominė elektrinė. Ir jie visi, to aš parodysiu vėlgi, tai kad būtų, va, čia yra tos trys, tie trys taškai labai svarbus. Ir vat visi jie, dabar parodysiu, pakabinti yra, na čia, jeigu matot, pakabinti vienai par kitai per tokį transporto mazgą, tai yra Vasilievkos miestelis. Taigi, net jau ją užėmus, ukrainiečiam atsivertų labai labai neblogos perspektyvos. Tai yra, nu, jeigu visa jau operacija būtų sėkminga, tai už Melitopolio, jeigu jūs puikiai žinot, ko gero, apskritai tiesus kelias į Krymą. Nu ir kaip aišku, kaip bonusas, tai jau nutrauktas susisiekimas tarp tos vadinamos kontinentinės, pavadinkim taip, Rusijos dalies ir jų laikomo okupuoto pusiasalio. Variantas, aišku, matomas, nu, nežinau, kitaip nepavadinsi plika akimi, net va šitas va, nu matot, čia jeigu už Melitopolio, toliau aišku jau kelias į patį Krymą. Tai va, ir nereikia manyti, variantas matomas, nereikia manyti, kad rusų kariuomeniai vadovauja nuo visiškai idiotai, kurie šito nemato. Vat, tai būtent iš karto buvogi būtent pietuose sustabdyti jų palomieji veiksmai. Mes matėm veiksmus Charkovo srityje, mes matėm, aišku, mūšį prie Bachmuto ten arba Bachmuto, dar kartą pasikartosiu, kirčiuot galima visai, matėm prie Energo, atsiprašau, aišku, Vugledaro turėjo omeny. Va, tačiau ten būtent prie Zaporožės buvo palomieji veiksmai sustabdyti, kai rusai suprato, kad toliau jau nepasistumės. Ir tuomet rusai labai aktyviai ėmė, nu, paprasčiausiai, taip paprasčiau kalbant, kastis į žemę. Vėlgi, jeigu rimtis ir ESV analitikais, ir ten daugiau tų šaltinių yra, kurie nurodo, kad ten dislokuoti 50 rusų 58 kariuomenės daliniai. Ir tai yra vieni iš geriausiai paruoštų dalinių, geriausiai išsilaikę, galima sakyti, nes jie beveik nemušti. Per tą stovėjimo vienas prieš kitą laiką, aišku, jie susistigavo. Vat, ir jie vieni iš geriausiai aprūpintų. Primenu, kad tarp kitko, kad būtent ten buvo metami, kažkada ten daugam juoką sukėlė, tarp kitko gana nepagristai, juoką sukėlė tie tankai T-62, bet jie iš tikrųjų irgi buvo pagrindę mesti į pietus ir būtent jie tapo gynybos įtvirtinimų dalimi. Tarp kitko, be trijų gynybos juostų, kurios saugo frontą, yra dar atskiri įtvirtinimai aplink Takmaką, aplink Melitopolį be abejo. Ir, aišku, Energadaras irgi paverstas yra užminuota tvirtovė. Tai vat. Ir tai, kad rusai iš tikrųjų puikiai suvokia šitas va visas rizikas, parodo, kad vat būtent va šitas va įvykis, tai yra Kachovkos hidroelektrinės užtvankos susprogdinimas. Nes mes jau apie tai kalbėjom, bet pasikartosiu, nes imtis tokio veiksmo galėjo, nežinau, tokio veiksmo galėjom paskatinti, nu, tikrai ypatingos aplinkybės. Tai yra baimė, kad ukrainiečiai eis vabank, puls tiek iš Zaporožės pusės, tiek bandys forsuoti Dnieprą, bet mes apie tai jau kalbėjom, iš tikrųjų kartuotis aš nenoriu, antradienį kalbėjom apie šitą scenarijų. Vat, ir aišku, tai jau buvo paskata jau imtis tikrai drastiško veiksmo.
Bet čia dar vienas klausimas yra, ar mes per šią karinę kampaniją iš tikrųjų matėme ukrainiečius elgiantis avantiūristiškai? Iš tikrųjų ne. Iš tikrųjų ne. Ta pati Charkovo operacija buvo gi sėkminga, nes jai buvo sukurtos pirmiausiai visos įmanomos sąlygos. Priminsiu, kas pamiršot. Tai buvo gi imituojamas, labai aktyviai imituojamas visomis priemonėmis, tame tarp ir informacinėmis, ir buvo tokie kovos veiksmai, buvo imituojamas pasiruošimas atsiimti būtent Chersoną. Vat, o kuomet dėmesys buvo nukreiptas, nu tai prašom, Charkovo operacija. Vat, taigi ir šiuo atveju, jeigu mes kalbam apie Zaporožę, vat, apie dabartinius vat, tuos va, susidūrimus jau kovinius būtent toje vietoje, tai tam tikros abejonės, ar iš tikrųjų tai yra pagrindinė kontrpuolimo kryptis, aišku, tos abejonės egzistuoja ir jos yra visiškai pagrįstos, galima iš tikrųjų klausimą drąsiai kelt, ar čia gali būti iš tikrųjų pagrindinė kryptis. Kokios dar gali būti kryptis? Nu, gali būti sėkmingai tiek, pavyzdžiui, Vugledaro Volnavachos kryptis su perspektyva judėti link Mariupolio. Ir tiesą sakant, ten irgi tokios bandomosios, sakykime, atakos, josgi ten buvo kaip tik prieš porą savaičių, mes vėlgi apie tai kalbėjom, tai gal irgi nesikartosim. Va, nes, nu, tiesiog priminsiu, kad jeigu pavyktų užimt Volnavachą, tai aišku, irgi didžiulis smūgis būtų būtent per rusų logistiką. Nes vėlgi labai pasidarytų komplikuotas susisiekimas būtent geležinkeliu su iš kontinentinės Rusijos į užimtą Krymą ir plius dar tai yra atšaka iš Mariupolio. Vat, tiek vėlgi yra tas jau nelaimingas Bachmutas, vat irgi kaip įmanoma kryptis su perspektyva žengti jau į tos pačios jau vadinamos Donesko, tos piratinės Donesko Respublikos teritoriją. Yra dar šiaurės Vatovė toksai, nepriminsiu, kur tai yra, nes seniai tai iš ten nieko nebuvo girdėt, vat irgi per vidurį žemėlapio pamatysit, jeigu įsižiūrėsit. Vat Svatovė, ir čia tarp kitko dalis Z kanalų, pakankamai porimčių, nes tokių irgi ten yra, tai yra kanalai, kurie turi prieigą prie informacijos šaltinių, vat, irgi mato gana didelį pavojų. Ir čia buvo, tarp kitko, nuostabi diskusija tarp jums puikiai žinomo Girkino ir dar tokio kito kanalo administratorių Zapiskį veteraną, irgi ko gero žinot, kur Girkinas pasakojo, kodėl vis dėlto Svatovė nebus pagrindinė kryptim. Ir tiesą sakant, su tuo sunku nesutikti, nes jeigu ukrainiečiai eitų vėl per šiaurę, jeigu vėl keliautų jie per šiaurę, tai jie patenka į tokį labai nemalonę situaciją, kad jau visai šalia yra didžioji Rusijos teritorija. Tai yra vieta, iš kur, aišku, būtų pakankamai paprasta permetinėt bet kokį pastiprinimą ir bandyt kaip nors užblokuot šitą polimą. Jolab, kad dar ir pietuose, tai yra ten, kur yra Severodonieckas, Lisičianskas, ten irgi yra rusų, stovi rusų daliniai. Taigi, Girkinas maždaug teigia, kad tai yra vieta neperspektyvi ir tiesą sakant, su, kaip sakau, sunku su juo nesutikti. Va, nu, aišku, dar kartą primenu, kad man tenka tokia dalia skaityti visą tai, visus tos Z kanalus. Va, už kenksmingą darbą senais laikais duodavo pieno, nu, pieno aš neprašau, nu, pastatykit bent jau like, kad aš visą tai, kad visą tai tenka skaityti, nes, pavyzdžiui, šiandien to paties Girkino, aš iliustracijos nepadariau, eilinis pareiškimas, kad Ukrainą reikia sunaikinti. Taigi, keliaukim vis dėlto į Bachmutą, nes ten irgi įdomus dalykai vyksta. Vat,
Nes jeigu tai būtų karinė, tai yra polimo kryptis, tai aišku, karinis efektas galbūt būtų pats mažiausias, palyginus, pavyzdžiui, su pietomis, tačiau būtų pats ryškiausias, demoralizuojant priešą. Juk jei Bachmutas būtų sugražintas, tai net ir Rusijos propagandai būtų sunku paaiškinti, kaip sugebėta prarasti 8 mėnesius šturmuotą ir praktiškai sunaikintą miestą. O pačiame Bachmute iš tikrųjų rusam nemalonumai tęsiasi, po truputį ukrainiečiai, ypač šiaurėje, po truputį stumėsi į priekį. Ir stumėsi taip, kad jie dabar gali ir toliau visiškai nebaudžiamai apšaudyti Bachmute esančius, Bachmuto griuvėsiuose esančius interventus ir dar jau ima kelti grėsmę į šiaurę esantiem interventų daliniam. Jeigu jūs atkreipsit dėmesį, tai tikrai yra perspektyvos, kad reikės interventam bent jau nedidelį, bet geros valios žingsnį padaryti. Nu ir dar visoje šitoje istorijoje Bachmuto yra jau visiškai akivaizdus Prigožino ir Rusijos kariuomenės vadų ir kas yra vėlgi svarbu, tai yra vietos jau ant žemės esančių vadų konfliktas, kuris gauna iš tikrųjų visiškai naujas formas. Paleistas papulkininkas, kuris buvo Prigožino nelaisvėje. Pradėjo kalbėti ir jau tiesiai šviesiai atvirai, jis pasakojo, kad šitie rusiškais panaudojo žodį galavarėzai, nežinau, kaip čia lietuviškai geriau išverst, esmė, nežinau, suprasit, ko gero. Vat, pasirodo jie iš kariuomenės tankus pagrobė, paskui pavadino trofėjais už Ukrainos. Grobė kareivius reguliariausios kariuomenės, vertė tuos kareivius, pavyzdžiui, iš mūšio lauko išnešinėt Vagnerio kovotojų, nukautus ir sužeistus Vagnerio kovotojus. Tiesa, kanaluose, kurie asocijuoti su Rusijos gynybos ministerija, dar tiesą sakant, dar buvo nupasakoti kitokie veiksmai, kurios iš Wagner kovotojai, kurių dalis, aišku, kaip jūs puikiai žinot, atėjo iš tam tikrų įstaigų, nemaža dalis. Tai va, tos rusų kareivukus naudojo, merginų vaidmenyje. Negarsinsiu, nes čia koks algoritmas paskui mane pagaus. Bet galai žino, ar tiek ten buvo, bet kaip reikalai suksis, bus labai įdomu stebėt. Jolab, kad kabo dar viena problema, tai yra Belgorodo problema. Tiesa, vėlgi, kaip mes jau kalbėjom, apie tą operaciją mes jau šiek tiek pradžioj kalbėjom, Rusijos, tuomet sakiau ir pakartosiu dar kartą, Rusijos kariuomeniai vadovauja vis dėlto ne idiotai. Ir į Belgorodo reidą, kaip tuomet ir prognozavome, jie nereagavo permesdami dalinius iš fronto. Tvarkosi ten jie kitomis priemonėmis. Tiesa, kiek sėkmingai sunku pasakyti, nes iki šiol dalis teritorijos, nedidelė dalis, vis dėlto yra legionų yra laikoma. Ir tiesa, kad ten karšta, patvirtina jau patys, jau vėlgi čia iš Z kanalų, jau pačią zapiskį veteraną, jau patys Z kanalai patvirtina 2 papulkininkų žūtį. Ir va čia retoriškai klausia, tai ką, jau Rusijos teritorijoje yra žūdami Rusijos piliečiai, taip toliau. Tai galima daryti išvadą, kad ten yra pakankamai aktyvu. Veiksmas vyksta. Aišku, dar jeigu jau prakalbam apie veiksmus Rusijos, pačios Rusijos teritoriją, tai nereikia pamiršti, kad net jeigu pasisuktų reikalai ten prasčiau, jie gali naudoti nebūtinai Ukrainoje esančius dalinius. Va šitą nereikia pamiršti. Nes net pagal Rusijos įstatymus jie gali naudoti ir šauktinius.
Вот. Нес ира йоу. Нет, погал Русиос и устатимус ира. Ушпута ира Русиос территория. Это ира токейс атвейс гали быть наудоями. Kovos veiksmuose ir šauktiniai. O šauktinių jie turi. Ir jeigu reikės lokalizuoti polimą, tai ko gero jie būtent taip ir padarys. O jeigu kas dėl nuostolių, nu, tai ir kada Rusija tuos savo nuostolius skaičiavo. Tai yra pagal Žukovą bobos dar pagimdys. Tai va. Taigi, gerbiamieji, paveikslas šiai dienai yra va štai toks. Tai yra akivaizdu, kad kontrpolimo veiksmai vyksta, rezultatai kol kas pakankamai kuklus, tad todėl Ukrainos šaltinių tylėjimas, manau, yra iš dalies suprantamas. Nors aš, pavyzdžiui, nemanau, kad tai yra labai teisinga taktika atiduoti visą informacinę erdvę arba priešui, arba, sakykime, tretiesiam šaltiniam. Vat, bet aš manau, kad artimiausiamis dienomis pamatysim, kokius vis dėlto priešnodžius rusų gynybai turi ukrainiečiai. O tokie priešnodžiai akivaizdžiai yra, nes kol kas veiksmuose dalyvavo, buvo įtraukta viena brigada ir tai nepilnos sudėties. Nes, o pagrindiniai rezervai iš tikrųjų yra neįtraukti. Be abejo, kaip minėjau, aišku, mes pamatysim ir jau greičiausiai daugiau tos sunaikintos technikos, bet tai yra vėlgi yra normalus visiškai reiškinys polamuosiuose veiksmuose. Vat, ir dar viena problema Ukrainos, kurią aš jau irgi minėjau ne kartą, bet pasikartosiu, rezultato Ukrainai reikia. Pirmiausiai dėl vidinės dienotvarkės, nes kontrpolimas anonsuojamas yra nuo balandžio maždaug vidurio. Vat, ir lūkesčiai pakankamai dideli. Ir kitas yra veiksnys, tai iki NATO viršūnių susitikimo Vilniuje mėnuo. Ir visiškai aišku, kad priklausomai nuo situacijos fronte gali keistis ir atitinkami sprendimai susitikime, kurie bus priimti. Vat, būtent Ukrainos atžvilgių, nes čia reikia vėlgi pripažinti ne patį maloniausią faktą, vienybės vakaruose iš tikrųjų nėra, kaip kas benorėtų parodyti. Ir pavyzdžiui, kaip elgtis toliau, pirmadienį bus Paryžių susitikimas, vat, jis dabar jau anonsuotas, vat, kur ten susitikimas, va, politikų labai trumpai anonsavo. Bet aš dar pasižiūrėjau, ką jau pradėjau rašyti tą temą vakarų analitikai, tu papasakosiu. Vat, įvyks susitikimas Macron, Scholz, Duda, kur reikia manyti, čia yra ne mano nuomonė, bet būtent gerų šaltinių, gerų žmonių, protingų žmonių, protingesnių negu aš. Vat, reikia manyti, kad būtent Duda bus tuomet įkalbinėjimas sušvelninti Lenkijos poziciją Ukrainos klausimų. Tai yra Ukrainos Rusijos karo klausimų. Va, ir kita naujiena, kad ir Kinai ima žaisti per Makroną. Kas Makronas, jo elgesys šitame konflikte, aš ko gero vėlgi galėčiau ilgai ilgai pasakoti, bet priminsiu tiek, kad aišku Prancūzija elgesi konflikto pradžioje keistokai. Ir iš tikrųjų pačioje konflikto eigoje laiks nuo laiko Makronas leisdavo savo pakankamai tokius, sakykim, taikdariškus kabutėse pasisakymus, kurie, aišku, buvo ne Ukrainos, galima sakyti, naudai. Vėlgi, kad vakaruose vyksta kuo įvairiausiai judesiai, tai rodo ir kitas dalykas, apie kurį šiandien aš pažadėjau pakalbėti. Vat, su skaidriam bus aišku. Vat, tuoj sekundėlę. Skaidrių aš neparuošiau per nelik daug. Dovanokit, nespėjau. Vat, teks mano portretą žiūrėt dažniau. Tai vat, rodo kitas dalykas, kad vakaruose vyksta procesai įvairiausi. Tai yra sankcijos Rusijai, kurios dabar jau kurį laiką nėra stiprinamos.
už sankcijų ribų vis dar liko dujos tiekiamos dujotiekiais. Už sankcijos ribų liko deimantų pramonė. Už sankcijos ribų lieka Rosatom. Kalbos apie prekybos embargą. Atsimenat, prieš vieną iš forumų, tai buvo, man atrodo, G7 susitikimas, prieš jį buvo net kalbėta, kad bus paskelbtas pilnas prekybos embargas. Visi net nustebo, kaip čia taip, nu jau čia būtų jau kažkas tai iš fantastikos ryties. Kalbos nutylo galutinai. Ir apie antrinės sankcijas kol kas irgi nieko naujo negirdėtų. O per tą laiką Rusija, o dabar pranešama, vėlgi tai yra vakarų šaltiniai, tai ne RIA Novosti, ne TAS, ne Pravda ir ne dar kas nors, ne Komsomolskaja Pravda, tai vakarų šaltiniai. Tai Rusija, padedant tokiom šalim kaip Turkija, Jungtiniai Arabų Emiratai, Armėnija, dar kelios šalis, išsprendė didžiąją dalimi aprūpinimo elektronikai ir pirmiausiai procesoriais klausimą. Ką tai reiškia, ko gero puikiai supranta, tai yra bent jau savo arsenalo papildymui, jie procesorių tikrai turės. Aišku, civiliai pramoniai nieko ten netiteks, čia yra akivaizdu, tačiau yra kaip yra. Dar kartą vėl akcentuoju, kad ne Kinija, o būtent šalis, tarp kurių yra viena apskritai yra NATO narė, tai Turkija, šitoje vietoje Rusijai pasitarnavo. Kas vyksta tuo metu? Kuomet vieni jau pradeda užsidirbti tokiu būdu, kiti, kam atitinkamai kiti, tai mato, kad sankcijos sankcijomis, tačiau jeigu nieko ypatingoj negresia, irgi ieško būdų, kaip užsidirbti. Tai yra ciniška, bet tai yra visiškai dėja normalus dalykas. Šiaip verslas yra dalykas ciniškas, politika ypač tarptautinė irgi yra dalykas visiškai ciniškas. Aš manau, kad jūs su manim sutiksite. Ir kas yra dabar? Pavyzdžiui, belgam labai svarbi deimantų pramonė. Nes tai yra centras viso. Ir belgai ką daro? Belgai sėkmingai ir toliau blokuoja sankcijas deimantams. Ta prasme, jie net neleidžia jų įvesti. Graikai, turintis tanklaivių laivyną. Sėkmingai ir iš vis laivyną. Labai gerą prekybinį. Sėkmingai perkrauna rusų naftą vandeninę. Iš rusiškų tanklaivių į savo ir paskui jau ta nafta išvežiuojama kaip ne rusiška. Ir yra vėlgi duomenų, kad graikai ir su kitais kroviniais panašiai elgiasi. O jeigu pažiūrėsime bendrai, irgi yra, tie duomenys yra suvedami, Kyjivo ekonomikos institutų yra suvedami, kas liko Rusijoje, tai iš Rusijos, pavyzdžiui, apskritai nepasitraukė vakarų, pavyzdžiui, farmacijos kompanijos. Jos iš vis iš Rusijos nepasitraukė, ar tai būtų Pfizer, ar tai būtų visi kiti mums puikiai žinomi pavadinimai, jie Rusijoje dirba. Žemės ūkio srities. Kompanijos tai yra sėklos, tai yra agrochemijos, irgi iš Rusijos nepasitraukia. Iš Rusijos nepasitraukia net, pavyzdžiui, prekybos tinklai, kurie tenais, o Tašanas tas pas, kurie tenais įsitvirtinę. Tie, kurie pirmi išėjo, o kas liko, jie visi sėkmingai dirba. Taigi, prie dabartinės padėties vėlgi reikia objektyviai žiūrėti, tokios Rusijos koreizacijos, kaip vadina, tai yra pagal analogiją su Šiaurės Korėja, arba, jau jeigu visiškai tiksliai su Korėjos Liaudės Demokratinė Respublika, aš iš tikrųjų esu šiaip šalininkas, visą laik stengtis vadinti valstybės pavadinimais, kokie yra jų oficialūs. Taigi, Šiaurės Korėja arba Korėjos Liaudės Demokratinė Respublika. Taigi, kai kurios karštos galvos tai prognozavo, bet koreizacijos Rusijos bent jau dabartinėme etape nebus. Iš tikrųjų, aišku, yra sankcijos, kurios yra tikrai veikėjus, yra veiksmingos. Nors ir tos pačios naftos sankcijos, aišku, jos labai stipriai kerta per biudžetą, bet irgi nekerta tiek, kad tai būtų kritiniai praradimai.
Bet yra sankcijos, pavyzdžiui, technologinės sankcijos. Aš ne veltui paminėjau ten tą civilę pramonę, paminėjau. Vat, ir technologijos sankcijos yra tuo ypatingos, kad jos kaip dievo malūnai, jos mala lietai, labai lietai, bet užtikrintai. Tačiau jų efektas matomas tik tai per tam tikrą laiką. Ir prisiminkite, kiek laiko prireikia Tarybų sąjungai, nu, arba Sovietų sąjungai, kaip kam patogu, kad galutinai atsilikti nuo vakarų. Prisiminkite. Vis dėlto tam prireikė vos ne 20 dešimtmečių. Vat. Tiek, aišku, laiko pasaulis, o ypač Ukraina, neturi, laukti jie tiek negali. O štai, jeigu Rusija užkonservuotų padėtį, taip kaip yra dabar, tai jis supanašės ne su Šiaurės Korėja, o su Iranu, kur gyvenimas iš dalies nelabai komfortiškas, turiu omeny, kad aišku daug ką reikia pasigaminti patiems, iš daug ko reikia išsisukti, daug ką atvežti aplinkiniais keliais, tačiau tai nėra, nebus jiems jokios egzistencinės grėsmės atsilikimas, taip egzistencinės grėsmės ne. Galų gale yra toks istorinis pavyzdys, tai yra Pietų Afrikos Respublika, kuri labai sėkmingai vystėsi, turėdama vos kelias landas iš sankcijų. Tiesa, nu, viena landa tai buvo, aišku, Izraelis, nu, čia vienas Izraelis vertas, ko gero, atstoja kokių 10 sąjungininkų, sakyčiau taip. Bet pavyzdys toksai egzistuoja. Vat. Vėlgi, kaip suprast, kaip suksis klausimas sankcijų, kaip tas reikalas suksis. Irgi daug laiko mums gerbėmėjai neprireiks, aš jūs nudžiuginsiu, nes tuoj prasideda visuotinis atostogų sezonas. Dabar paklausit, prie ko čia atostogos ir sankcijos. O prie to, kad sprendimai politikų bus priimami vėliausiai iki Liepos vidurio. Nes jeigu kažkas labai svarbaus dabar nebus sugalvota, priimta, patvirtinta, tai aišku, tai jau kitas šansas, kuomet prie to klausimų bus sugrįžtama, tai aišku, mes jau kalbam apie rūdienį. Be abejo, jeigu kažkas įvyks visiškai jau ekstra, kur jau net ir iš atostogų bus traukiami ar patys bėgs politikai, tai aišku, čia jau problema nebus. Bet turi įvykti kažkas ekstra. Ir tas ekstra, nu, mano supratimu, nu, kas gali būti, nu, Zaporožės atominės elektrinės avarija, mat, taktinio brandolinio ginklo panaudojimas, beje, tarp kitko, Liepos mėnesį Putinas ir Lukašenka, vat, ir vienas ir kitas patvirtino, kad Liepos mėnesį jau Baltarusijoje bus taktinis branduolinis ginklas. Bet vėlgi mes apie tos jau branduolinius ginklus jau tiek kalbėjom, kad aš nežinau, ar mums verta kartotis. Taigi, aš manau, apie naujienas būtent iš frontų mes išgirsim jau per artimiausią savaitę ir jau kitą savaitę bus galima daryti jau pirmuosius rimtus apibendrinimus ir jau galima bus prognozuoti, ar ukrainiečių kontrpuolimas bus sėkmingas, ar tai bus dalinė sėkmė, ar tikrai padėtis yra daug blogesnė, negu mes tikimės. Nu ir maždaug, aš manyčiau, iki Liepos vidurio mes ir išgirsim apie vakarų reakcijas ir vakarų sankcijas, nes apie antrinės sankcijas kažkokios kalbos buvo, tai vat gal nors tiek ir pamatysim. Taigi, aš šiandien nutariu būti kiek lakoniškesnis negu įprastai jums leidus. Va, ir vis dėl to keliauti iš karto ir prie čiato, nes penktadienis laikas vėlyvas, bet žiūriu, kad pasitvirtina. Tas pasiteisina, tai yra laiko perstumdymas valandai į priekį. Tarp kitko, iš karto galiu anonsą padaryti.
Vat, iš tikrųjų, man labai patinka, kuomet kažkokia tai tema įgauna tąsą, tai yra atsiranda tas feedbackas, tai yra atgalinis ryšys atsiranda ir aš čia porą kartų buvau praeitą savaitę, kai kalbėjau apie tamsiuosius laikus ir mes va čia su Tomu Čyvu užnekėjom ir aš paminėjau, kad jeigu žmonėje nustos kast auksą ir pradės naudot auksą iš atsargų, tai auksas atpiks ir pramonė bus tik nuo to geriau. Ir kai aš parašiau, kad pasakiau, kada auksas atpiks, tai vienoje iš diskusijų, vienoje grupėje buvo parašyta, geras žmogus parašė, kad balkus perkaito ant vasarinės saulės. Nu, va, tai buvo parašyta, tai va, sekmadienį iš ryto, tiesiog poilsiu į savišvietai, jau įsirašytas, bus paleistas būtent vaizdo įrašas toksai, laidelė bus tokia, galbūt švietėjiško pobūdžio, būtent apie auksą. Tai va, siūlau sekmadienį ryte prie kavutės ir pasižiūrėti. Ir laikas bus 8 ryto, va, galėsit prie rytinės kavos pasižiūrėti. Taip. Taigi keliaujame į čatą, aš kaip jau čia žiūriu, kad yra kolegų, kurie pradėjo švęs savaitgalį jau dabar, nu, penktadienis, šventas reikalas. Vat, sveiki, ar galite susikrūti paskirį vienkartinį paramai gaut, bajankofė, šitas nelietuviškas. Man visą laiką labai malonu, kad yra noras pagelbėti, iš tikrųjų komercijos niekada nedariau, bet kartais vat, nu, reikia tų akumuliatoriam, tam anam trečiam, iš tikrųjų tų išlaidų yra, jeigu kas galit pagelbėti, tiesiog pagelbėkit, bet kol kas yra kas, yra Patreonas, yra galimybė būtent per tą patį YouTube įrankius, tai yra members, tai yra galima super chatą, kaip ten vadinasi įrankis, galima ir Patreonas, o kol kas kitų būdų kol kas nelabai yra, nu, bandysiu galvot, matot, yra kame esmė, jeigu atsiranda kiti būdai, esantis Lietuvoje, tai aš automatiškai jau pasidarau Lietuvos rezidentu, aš šiuo atveju, kai ne Lietuvos rezidentas, YouTube, jeigu aš esu, ar Patreon, aš ne Lietuvos rezidentas, tarp kitko motku mokesčius ne Lietuvoje, ten nedideli mokesčiai, bet moku. Va, kokia nuomonė apie kitais metais vykstantį referendumą dėl daugybinės pilietybės? Nu, va, tas klausimas yra, keliaujam prie lietuviškų realijų. Nu, ką, pirmiausia, tai yra referendumas, kuris daromas išsukant rankas. Nepavyko vieną kartą, pabandysim išsukt rankas, kad jis pavyktų antrą kartą. Dabar esminis klausimas. Apskritai. Kam reikalinga antroji pilietybė tiem, kurie atsisakė Lietuvos pilietybės, kurie išvyko jau po 90-ųjų metų ir atsisakė, priimdami kitos šalies pilietybę, atsisakė Lietuvos pilietybės. Klausimas, kam? Yra argumentai, kad ir taip lietuvių mažai, o dabar mes jeigu neleisim turėti antrosios pilietybės, tai vat, nu, tauties gerbėmiai. Yra aibė pasaulio lietuvių, kurie sugebėjo nenutautėt gyvendami 30-45 metų Amerikoje, išmokinę ne tik Amerikoje, ir Ugvajutame, ir Argentinoje, ir Australijoje, vat, ir Rusijoje toj pačioj. Yra lietuvių, kurie savo vaikus išmokė, ir net anūkus išmokė kalbėti lietuviškai. Ir neprarado jokio ryšio su kultūriniu ryšio su Lietuva. Vat. Tam, kad būt lietuviu, nebūtina turėti Lietuvos pilietybę. Aš sakyčiau, Lietuvos valstybei tokiais atvejais reikėtų duoti tokį kaip lietuvio pasą. Tai yra dokumentą, kuris leistų susigražinti Lietuvos pilietybę, bet kada, lietuvių etiniam lietuviui, bet kada susigražinti Lietuvos pilietybę, jeigu jisai atsisako tos, kurie buvo paėmęs. Va šitą su šituo aš sutinku. Jokių objektyvių priežasčių tam, kad dabar gyvenant, pavyzdžiui, vakaruose turėt
ir Lietuvos, ir vietos pilietybė nėra. Su Lietuvos pilietybė jūs puikiai galite dirbti Vokietijoje, Didžiojoje Britanijoje, Jungtinės Amerikos valstijoje, kur tik tai norit. Visos socialinės garantijos, pensijos ir visa kita, ir net ES valstybėse galimybė balsuoti vietos rinkimuose ir net kandidatuoti vietos rinkimuose, įsivaizduokit, visos šitos galimybės yra. Net jeigu jūs, pavyzdžiui, turit lietuvišką pasą. Dabar dar pažiūrėkit vieną dalyką. Aš siūlau visą laiką pasižiūrėti, kai prasideda tokie riksmai, virksmai, aš siūlau pasižiūrėti sukurta net pasaulio lietuvių rinkimo apygardą. Ta pati, kur sugebėta Armonaitė išrinkti. Pačiais kukliausiais skaičiavimais už Lietuvos ribų mes turime pačiais kukliausiais skaičiavimais suaugusių kokių 500 000 lietuvių. Vat. Už Lietuvos ribų. Pažiūrėkit, kiek žmonių balsavo šitoje pasaulio lietuvių apygardoje. Jūs pažiūrėkit. Maža to. Pažiūrėkit, kiek žmonių gyveno, nu gerai, kad netoli važiuotų, pavyzdžiui, paimkim kokį, tarkim, Londoną, ne? Londone viešasis transportas nuostabus. Iš tikrųjų nuostabus, aš pats savo kailiu patyrėjau, darbą važinėjau, puiku viskas. Nu, atvažiuot, atsisėsti ir kokio nors ten, nežinau, nežinau, kur aš ten gyvenau, kaip Seven Sisters pakraštys, ar ten dar iš kur nors atvažiuot, sėsti metro ir atvažiuot iki centro, iki Lietuvos ambasados, tai yra problema. Ne. Pažiūrėkit, kiek balsavo. Ir dabar klausimas. Ką toji Lietuvos pilietybė, antroji, šiuo atveju pakeis? Nieko. Yra dar grėsmės, nes jeigu mes prieisim, o dabar stūmėma link to, stūmėma aktyviai link to, kad tai būtų internetinis balsavimas, ne? Labai jo norima. Tai yra šiais dabartinėmis sąlygomis tai būtų viena iš prasčiausių balsavimo formų, nes pažeidimų iš tikrųjų spaudimo, falsifikacijos erdvė atsiveria tiesiog didžiulė. Dabar atsiranda krūva dvigubai susipilietinusių. Yra internetinis balsavimas. Kaip jūs galvojate? Ar ten pavyks sukontroliuoti, kad tas balsavimas vyktų nors iš dalies vyktų, nu, sakykime, sąžiningai? Pagal įstatymus aš manau, ne. Jau dabar mes matom labai įdomius dalykus, paskutinė savivaldos rinkimai, jiegi parodė, kad net ir tokia procedūra, kaip balsavimas iš ankstinis, jeigu mes pasižiūrėsim savivaldybėse, kaip atrodo balsavimo rezultatai, būtent tų, kurie balsavo paštu, tai yra iš anksto balsavo, ir taip kaip atrodo balsavimas apygardose, tu jūs pamatysit skirtumą. Ir kai kur tai skirtumai yra be galo ryškus. Tai va, antras klausimas, vėlgi yra dar elektroninis balsavimas, kur aš manau, kad bus prieiti iki to, kad įstaigų įmonių darbuotojai bus suvaromi tiesiog į salę ir jie po priežiūrą balsuos. O užsieniai apskritai mes nieko nesužiūrėsim, nesugaudysim. Ir žinant mūsų lietuviškas madas rinkimų, bus viskas labai liūdnai. Vat. Nu, sakau, kažkas švenčia. Taip. Kaip manote, kokia tikimybė procentaliai Ukrainai atkovoti visas okupuotas teritorijas per artėjančius 5 metus? Nu, aš apie 5 metus tikrai kalbėti negalėčiau. Aš drįstu spėti, ir vėlgi mano spėjimas paremtas protingų žmonių tekstais, pasisakymais, analitika. Vis dėlto konfliktas šitas prieis kažkokio tai taško, prieis vis dėlto anksčiau. Tikrai tai ne 5 metai. Dabar kas dėl tikimybių.
Aš vis dėlto po šiai dienai laikausi tos pačios nuomonės, kurią aš išsakiau dar praeitų metų kovo mėnesį, kuomet buvo paskelbtas pirmas, taip kaip Ukrainos buvo paskelbtas pirmas pasiūlymas, kaip nutraukti karą. Pagal tą pasiūlymą buvo išvedimas Rusijos kariuomenės į pozicijos, kurios buvo iki 2020 metų vasario 23 dienos. Vat piratinių respublikų pripažinimas tokiais atskirais subjektais ir dėrybos dėl jų. Vat, o Krymą apskritai išnešt už dėrybų ribų. Kažką panašaus, jeigu mes prisiminėm šiandien Makroną, kažką panašaus irgi kalbėdavo, ne vieną kartą tas pats Makronas kalbėjo. Buvo tarp vakarų politikų ir daugiau, kurie pasisakydavo labai ir labai panašiai. Taigi, mano prognozė nesikeičia. Vat, atvejis, sakykime, realistiškiausias, iš sėkmingų, nes yra dar nesėkmingi variantai. Nesėkmingi scenarijai yra įmanomi, tai reikia šitą irgi nepamiršti. Iš sėkmingų scenarijų realistiškiausias yra būtent šitas variantas. Vat, pagal kurį vis dėlto Krymas papuola į tokią amžiną, nežinau, pilką zoną, derybinę poziciją, dar kažką tai tokio. Vat, bet kad Ukraina jėga, kaip čia buvo, bandoma teikti, kad vat, iki gruodžio mėnesio, ten praeitų metų jau atsims panašiai, kad Ukraina atsims jėga Krymą, jeigu nepasikeis Maskvoje, iš esmės situacija, tai yra neįvyks revoliucija, ten revoliucijos neįvyks, atsiprašau, perversmas. Vat, arba ten natūrali Putino mirtis, kad ateis kas nors. Bet koks kitas atėjęs po Putino politikas, bet koks kitas jis bandys su vakarais santykius jau gerinti. Va, ir kai Putinas nukeliaus, nežinau, ten ar ten, iš vis, erdvėje ištirps. Tai aišku, vienas iš pirmųjų dalykų, ką mes pamatysim Rusijoje, tai ant Putino bus suversta viskas. Absoliučiai. Vat, lygiai ta pati situacija pasikartos, kaip ir situacija po Stalino mirties, kuomet net ir žmonės, kurie patys pasirašinėjo nuosprendžius, tai yra pasirašinėjo sąrašus sušaudimui, tas pas Nikita Sergejevičius Kruščiovas, ant jo rankų kraujo yra irgi pakankamai, aš jau nekalbu ten Malenkovai, Bulganinas ir nekalbu apie kitus, ir Lavrentijų Berija to labiau, tai visi labai draugiškai nutarė suverst viską Stalinui. Vat, lygiai tas pats bus ir Rusijoje. Tačiau jie kol nepasikeis Maskvoje centrinė valdžia, tai aš manau, kad tikimybė susigražint Krymą yra vis dėlto, na, sakykime, teorinė, daugiau teorinė. Bet vėlgi, gerbėmieji, visko atsitinka, visko būna. Kaip minėjau, kitą savaitę pažiūrėsim, kaip atrodys Ukrainos veiksmai fronte. Nu, visokių stebuklų būna. Va, taip. Labas vakaras, labas vakaras. Taip. Vitalijau, kokia jūsų nuomonė apie antrą kartą neįvykusios LRT rinkimus tarp Garbačiauskaitės ir Zabarausko? Nu, ką, lietuviška problematika. Nu, nuomonė sutampa su mano kolegos nuomonė, su Tomo Čyvo nuomonė. Jis parašė tokį nuostabų postą šią savaitę. LRT vadovo rinkimai matyt turės vykti, kol neišrinks Garbačiauskaitės. Va. Iš tikrųjų, tai yra, aišku, tragikomedija, ką mes dabar matom. Va, tai, aišku, parodanti puikiai, kad galimybių esant dabartiniai tvarkai kontroliuoti, ar ten perimti LRT, ar ten LRT demokratizuoti, aišku, tų galimybių nėra, tai yra jos lygios nuliui. Vat, dabar jaugi paskelbta, kad to naujų rinkimų dabar nebus ir bus kažkur dabar laikinais ir kažkur bus vasaros pabaigoje. Nu,
Aš sutinku su to močylo nuomonė, kad rinks, kol neišrinks. Nu va, kodėl Rusija išvengia sankcijų? Žinau, aš paskui ten atsakiau, neatsakiau. Bet aš vis dėlto pasikartosiu dėl tų sankcijų. Vis dėlto per daug vakarų piniginių interesų yra Rusijoje. Yra per daug. Tai yra pirmoji priežastis. Vat, nes trinktelt per savo šalių piniginės joks politikas nenori. Jis tenksis to nedaryti, nebent jo aplinkybės privers. Tai yra pirma priežastis. Dabar yra antra priežastis, kiek gilesnė, apie ją mes irgi kalbėjom. Tai yra priežastis nenorima Rusijai sukelti krizės. Nes jeigu, pavyzdžiui, mes kalbam apie prekybos embargą, tai tuomet smūgio jėga tokių sankcijų jau krenta jau tiesiai ant Rusijos gyventojų. Dabar įsivaizduokit, kas atsitinka, jeigu papuola po sankcijom žemės ūkio sektorius. Kas tai yra? Rusija tai yra valstybė, kuri beveik neturi savo sėjamosios medžiagos. Grūdai ir sėjamoji apskritai medžiaga į Rusiją yra įvežama. Net tarp kitko, rusiškos karvės yra apsieklinamos, vat, ne jaučių, o pramoniniu būdu, jeigu apsieklinamos, tai jos apsieklinamos iš jaučių, šitos vakarų jaučių spermos. Vat taip. Aš nežinojau, bet vat neseniai aš perskaičiau. Farmacija. Dar vienas sritis. Tai yra sritis, kur Rusija nieko ypatingo negamina ir net, sakykime, kinų ir indų pramonė negalės atstot. Vat to praradimo. Ir daugiau yra tokių sričių. Dabar, kas tai, kuo tai gali baigtis? O tai gali baigtis jau neramumais, nekontroliuojamais procesais Rusijoje. Šitą reikia suprasti. Vakarai šitų procesų visiškai nenori. Ir klaidinga manyti, kad vakarai norėtų Rusijos susiskaldimo, suirimo, suirutės ir taip toliau. Tai yra klaida. Vakarams Rusija reikalinga savose teritorijose, gal netyčia keičiantis padėčiai, vakarai galės pripažinti kokios nors nepriklausomybę paskelbusios teritorijos nepriklausomybę, nu tai tarp tokių kandidatų, ten, Čečenija pavyzdžiui yra, Ičkerija. Vat, galbūt, bet didelės suirutės nenori, jo lab, kad puikiai žino, kad jeigu taip atsitiktų, tai dalis Rusijos jau tų naujų teritorijų, pavyzdžiui, kienos atsirastų. Tolimųjų rytų respublika, vat, jie atsidurtų jau tiesiog po Kinijos protektoratų. Tai visiškai yra akivaizdu, kokia nepriklausoma Buriatija. Atsidurtų po Kinijos protektoratų, be abejo. Va, vėlgi, aišku, kažkas pasakys, kad Balkus čia klėdė, kaip čia gali būt, kad ten kokie tolimieji rytai, ten Kubanė, yra dar vienas regionas labai įdomus. Gali būti atskiromis valstybėmis, nes tengi rusai ir ten rusai gyvena, etniniai rusai. Tai vat istorija jau Rusijos žinojo laikus, kuomet egzistavo net ir netolimoj senovėje, o aš turiu omeny, kalbu apie Rusijos pilietinį karą, egzistavo, galima sakyti, rusiškos valstybės, kelios rusiškos valstybės. Taigi nėra nieko, absoliučiai nieko nustabaus, kad gali, vėlgi pasisukus tam tikrom aplinkybėm, o krizė tai būtų katalizatorius, aišku, gali atsirasti rusiškos dar kitos valstybės. Tai yra, man vakarai šito nenori. Tai yra akivaizdu. Va, taigi, savi interesai ir, aišku, ir tas globalusis toksai nerimas dėl to, kad Rusija gali ir nekontroliuojamai pradėti byrėt. Vat. Nu, važiuok. Žinai, kodėl pas tave mažai peržiūrų, nes tu asilė kitus laikai asilais. Nu va. Nu, labai malonu. Tai dar vienu, sumažinkim vienu neasilu, a ne? Sumažinkim vienu neasilu mūsų kanalą. Senokai, niekas nebuvo užklydęs, buvo čia. Jeigu jūs prisimenat karo pradžioje,
toksai paumėjimas, bet nieko. Minus kokių tūzina trolių ir hamų ir viskas ramu. Taip, toliau važiuojam. Taip, nu va, per savaitę turi įvykti tikras puolimas. Va, taip, būtent aš su kolega su tamsta sutinku, nes dabar, jeigu dabar tai, kas vyksta, laikyti tokiais nukreipiančiaisiais, bandomaisiais, ar kaip kitai pavadinsi, bandomosiomis operacijomis, tai per savaitę vis vien bus aiškumas dėl bent jau puolimo krypties. Ir mes po savaitės tikrai drąsiai galėsim jau apie tai kalbėti. Vat. Taip. Nu, auksinė mintis, kariauja tie, kurie nematė žmogaus žarnų. Tarp kitko, gera mintis, kolegos. Aš dabar eilinį kartą kritikuosiu pirmiausiai YouTube'ą, kurio dėka mes bendraujam, bet aš jį kritikuosiu. Man giliai nesuprantama YouTube'o politika. Giliai nesuprantama. Negi YouTube'as mano, kad kalbant apie karą ir viską, galima rodyti, nežinau, nebent kačiukus, a ne? Iš tikrųjų, yra labai blogai, kad negalima iliustruoti tikrais vaizdais. Tai yra labai ir labai blogai, nes daugam galbūt atsivertų akis. Dabar, tarp kitko, šią savaitę BBC padarė siužetą, kur labai kritikuoja, tam kitko vėlgi YouTube'ai žiūrėjau, vat, labai kritikuoja YouTube'o politiką ir kritikuoja iš kokios labai įdomios pusės, kad esant kariniam konfliktam, tie vat, baisus šiurpus vaizdai, tai yra tuo pačiu dažnai įrodymas karo nusikaltimų. Ir taip atsitinka, kuomet žmogus įkelia tokį vaizdą, YouTube'as jį labai sėkmingai ištrina, tai yra užblokuoja, vat, ir paskui pirminio šaltinio dažnai nepavyksta surasti. Ir tai yra didžiulis praradimas tiek istorikam, tiek tyrinėtojam būtent karo nusikaltimų. Vat, ir pasirodo, Vokietijoje yra net visa nevyriausybinė organizacija, kuri tik tai tuo ir užsijama, kad jeigu pasirodo kažkoks vaizdas iš karo zonos, kuris jis tą vaizdą stengiasi, turi kažkokios irgi tas programinės priemonės, stengiasi tą vaizdą pas save persipumpuoti anksčiau, negu jisai bus užblokuotas. Ir jie daro šitą archyvą tam, kad būtų galima kreiptis tiek tyrinėtojams, tiek tiem, kurie tirs karo nusikaltimus ir taip toliau ir taip toliau, kad jie galėtų į šitą archyvą kreiptis. Ir BBC, net patys BBC teigia, kad jie kreipėsi į YouTube administraciją su klausimu, tai kaip čia taip padarius, kad nebūtų prarasta tikrai vertinga medžiaga. Iš tikrųjų, YouTube'as su tokia politika tikrai sunaikina nemažai tikrai vertingos medžiagos. Dabar dėl iliustravimo. Vėlgi, man giliai nesuprantama, apskritai nesuprantama politika. Informacinė yra kažkodėl mūsų laikais bendra, kuomet vengiama rodyt šiurkščius arba net šokiruojančius vaizdus. Man yra nesuprantama. Jeigu mes nuo YouTube'o taip jau pasitrauksim nuo socialinių tinklų, tai yra paprastas gyvenimiškas dalykas. Mokyklose čia užversta lankstinukais apie ten žalą. Aš jau tų žodžių irgi nevardinsiu, nes pasirodo yra algoritmas, kuris pagal žodį gaudo. Vat, ir paskui rekomendacijų mažiai. Ir taip, tarp kitko, aš papuolęs esu į tokią situaciją, kur dabar mūsų įrašai yra rekomenduojami dvigubai mažiau negu įprastai. Nu, matomai, kažkoks algoritmas suveikia. Tai todėl labai svarbu, jeigu galit pasidalinti kokią nors laidą ar transliaciją, pasidalinkit, būkit geri.
Va, vienu žodžiu, viskas užkrauta tais lankstinukais, lankstinukai gražūs, spalvoti, kaip reklaminė atrodo, bet tai irgi mes kalbėjom. O kodėl nepaimt vietų iš šitų ir neparodyt va, tiem moksleiviam, kaip atrodo, kur nors prie stoties visas toks gulintis, supūvęs. Hmm? O negalima pasirodyti. Pasirodo, tai šokiruoja. Va. Ir va tas va, nešokiravimas, iš tikrųjų, ar tai būtų karas, ar tai būtų nelaimingi atsitikimai, ar tai būtų eismo įvykiai, ar tai būtų va, būtent tos medžiagos, medžiagų vartojimas, tai yra pasekmės. Tas va, nešokiravimas iš tikrųjų atneša daugiau žalos negu naudos. Nes daug kam galbūt užtektų pamatyti, ypač iš tų karo adeptų, tie, kurie karą supranta kaip žaidimą kompiuterinį, nes jų ten yra pakankamai dabar tų žaidimų daug. Vat, kaip žaidimą, kaip animacinį filmuką, kaip dar kažką tai supranta tą karą, bet jeigu galbūt jie pamatė, o tas, vat, kur kolega rašo, žarnas, galbūt kitam ir galvoje kažkas tai cinkteltų, kad gal nu, geriau kaip nors apsieikime be šito karo. Nereikia rodyti heroikos, o reikia tas žarnas. Ir rodyti, aš pavyzdžiui, su kolega sutinku, kad kas žarnas pamato, tai aišku, pradeda kalbėti visiškai, visiškai kitaip. Tarp kitko vakar buvau kine, taip, vaikišką animacinį filmuką žiūrėjau. Vat, moderniuoji versija žmogaus voro. Tai ten yra jau moteris vorė, žmogus voras juodaodis, vienu žodžiu, ten pilnas politkorektas. Vat. Čia yra antireklama, nerekomenduoju. Jau kas iš jūsų vaikų ar ten anūkų sakys, va, bus filmukas žmogus voras, va, tas naujas, tai geriau laitegu neeina. Net, tokia gražiai nufilmuota, bet tokia politkorekcijos, tokia atominė politkorektiškumo dozė. Vat, taip, toliau važiuojam, nepamirštam laikti. Oi, kolega, ačiū už pagalbą. Kolegus, tarp kitko, nepamirštam laik, nes vėlgi nuo to priklauso gerbėmieji, priklauso rekomendacijos. Vat. Taip, toliau, kas yra? O, pop tema, aš žinau, kad jį labai mėgstama. Kiek yra Putlerio antrininkų? Na, ta antrininkų tema yra amžina, amžina, tačiau aš vis dėlto čia laikausi tokios paprastos nuomonės. Va, kuri irgi paremta, vėlgi, protingų žmonių analizė. Ne tai, kad aš savos nuomonės neturiu, nepagalvokit. Tiesiog, jeigu mano asmeninis, asmeninė nuomonė, asmeninis supratimas ar įsivaizdavimas nesutampa su pripažintų ten N specialistų nuomonė, tai aš tai pradedu abejoti, ar aš čia gerai mastau ar ne. Aš dėl to autoritetams, nu, ne tai, kad paklūstu, bet aš žiūriu vis laik pagarbiai ir vat man patiko, buvo kelios tokios nepopsovas atleiskit analizės, kur yra teigiama maždaug taip, kad antrininkų, kurie iš tolo vizualiai panašus į Putiną, tai yra žmogus, kuris gali, tarkim, važiuoti kortežę, ar ne? Žmogus, kuris gali būti filmuojamas, pavyzdžiui, bendrose scenose. Kur nereikia kalbėti, ten atėjau prie kažkokio paminklo, padėjau gėlytes, apsisukau, išėjau. Taip, kad tokių antrininkų yra, yra labai didelė tikimybė. Tai yra, pirmiausia, tokie antrininkai yra skirti tam, kad, pavyzdžiui, kortežėje skirti yra tam, kad jeigu sėdi kažkoks tai ten snaiperis sėdi, kad jam būtų kuo sunkiau suprast, į ką ten šaudyt reikia. Dabar, ar gali būti antrininkai, kurie yra tiek panašus, ir ne tik panašus, bet dar gali ir kalbėti, kad jie gali atstot patį Putiną, čia yra labai labai diskutuotinas klausimas.
Galima imituoti žmogaus ten išvaizdą, galima imituoti kalbą, bet koks turi būti žmogus, kuris pirmiausiai jau pagal savo fizinę komplekciją, veido bruožus, amžių, vat, jis būtų panašus, jis toks žmogus turėtų būti pirmiausiai. Antras dalykas lengvesnis, jis turi būti nu, padarytas kuo labiau panašus į tikrą Putiną. Nu, čia yra įmanoma. Ten grimas daro stebuklus, plastikos chirurgija tuo labiau. Bet tas žmogus turi būti pakankamai talentingas dar aktorius, jis turi išmokti imituoti Putino ir kalbos tempą, tembrą, vat, tobulai valdyti jo kalbos stilių. Kokia tikimybė, kad visi šitie trys dalykai bus viename žmoguje? Kokia yra tikimybė? Tikimybė yra labai maža. Galbūt tai yra įmanoma, tačiau vėlgi, jeigu mes žiūrėsim ne pop spaudą, o tokius šaltinius porimčius, kurie tai ne porimčius, rimtus, aš jau čia sakyčiau, porimčiai dar nagrinėja kiek antrininkų, jeigu mes žiūrėsim rimtus šaltinius, aišku, tikimybė nykstamai maža, kad Putinas turi visišką savo antrininką. Tikimybė yra nykstamai maža. Nors atmest jos negalima. O kad jis turi antrininkus, kurie atitinka ten taikiniai, tai yra atitinka ten jų komplekcija, gali būti iš tolo laikomi, palaikyti tuo pačiu Putinu. Taip, tai yra, greičiausiai yra taip, nes tokius vat, antrininkus turėjo, ko gero, visi žymesni diktatoriai. Nu, sakykime, Huseino buvo tokie, vat, Kadafio tiesa nežinau. Vat Stalino buvo irgi. Vat, tai čia yra taip. Vat, kas toliau? Sveikinu, greit galėsite Ukrainoje pakariauti. Taip. Gerai. Galima ignoruoti. Taip. Taip. Duokit laisvę RFIS regionams. Tarp kitko, Vilniuje bus konferencija. Aš dar iki galo detalių nežinau, bet galiu panonsuoti. Bus konferencija, kur kaip tik dalyvaus politiniai emigrantai pabėgėliai iš Rusijos, bet būtent tie emigrantai, kurie yra kilę iš nacionalinių regionų. Nes labai įdomus dalykas yra mūsų oficiali valdžia. Labai sėkmingai mėgsta Rusijos opozicija, tą vadinamą liberalę, per ją mes irgi nekartą kalbėjom, tai yra ta šampaninė opozicija, kurių dalis yra iš tikrųjų tie patys impersai, nu lygiai tas pats, nu duvanokit, nu. Alfredas Kochas, kuris pasakojo visai dar neseniai, kad kol ten Latvijai lakstė po miškus, apie Latvijus, Latvijai užsisėdęs, kol lakstė po miškus, ten medžiodami ten vos ne akmeniniais kirvukais, rusai jau čia turėjo civilizaciją. Nu, panašus įsireiškimai, nu, Šandarovičių, nežinau, primint, neprimint. Va, bet mūsų valdžia labai jos mėgsta, bet kažkodėl nežiūri būtent į tuos, kurie gali būti mūsų sąjungininkais, pasikeitus Rusijoje valdžiai, gali būti mūsų sąjungininkai Rusijoje. Tai yra būtent tų, galima drąsiai sakyti, pavergtų tautų atstovai. Vat. Kažkodėl požiūris keistokas. Nu, Vilniuje bus konferencija. Apie ją aš, aišku, būtinai pranešiu. Vat. Būtinai pranešiu. Lietuva trinktelėjo per savo pinigines ir vargo nemato. Va, jeigu kolega bendraja prasme, tai rūdienį mes pamatysim, aišku, labai nemalonius dalykus. Vat. Ir tie nemalonūs dalykai bus iš dalies nulimti mūsų užsienio politikos. Pavyzdžiui, santykių aiškinimasis su Kinija, kurio visiškai nereikėjo.
Vat, jis mums jau kainuoja ir kainuos dar brangiau. Tarp kitko, jeigu kas nežinot, jeigu kas naujienų neskaitė, tai tragikomedija su dabartinė vyriausybė, nu, su Seimu jau paleidimu. Pasileidimu baigta, tai vat, pasibaigė, tai dabar tragikomedija su dabartinė vyriausybė irgi baigta, vyriausybė lieka dirbti. Vat, Landsbergis irgi pasitikrino pasitikėjimą, galima sakyti, vienu žodžiu, gyvenam kaip po senovė. O kiek buvo triukšmo, kiek buvo triukšmo, ne? Vat. YouTube politika, bitutės ir drugeliai, visa kita bloko. Nu, taip, katukai, bitutės, drugeliai. Pavyzdžiui, jeigu kokios kelionės, bet tokios vėlgi šampaninės, kur ten nebūtų ten kažko nepolitkorektiško, net pavyzdžiui, toks Varlamovas, kai jis Afrikoje nuvažiavo, jis paskui labai skundėsi, kad po kelių reportažų apie tai, kaip iš tikrųjų toje Afrikoje gyvena, jis papuolė sėkmingai pilką baną ir jo ten irgi siūlymų skaičius sumažėjo dvigubai. Vat buvo toksai pas jį nemalonus įvykis gyvenime. Va, šiaip YouTube politika, aišku, yra kreiva. Jolap, aš noriu priminti, kad be oficialių blokų egzistuoja, o jie patys tai pripažįsta, egzistuoja politika su tais vadinamais rybiniais kanalais, aš nežinau, aš manau, irgi patinku. Tai jie gyrėsi, kad tokių kanalų žiūrimumą jie sumažina iki pusės. Nu, tai va, dėl to ir kol kas labai svarbu, jeigu galit, vėlgi sakau, dalintis, aišku, dalinkitės, vat, būtų labai malonu, nu ir gyvenkim, žiūrėkim, kas gal kokia platforma kita irgi padorės sąlygas suteiks. Gal tai bus Twitteris, gal tai bus TikTokas, gal padorės sąlygas Telegramas suteiks. Nu, šventagi, kaip sakoma, vieta tuščia nebūna. Jeigu vienas pradeda spaus per daug, tai kiti jau ima galvot taip. A, ten vidinė diskusija, matau, yra. Ar tiesa, kad žadama dar baisesnė pandemija? O, aš kaip tik gerbėmėjai, a, geras klausimas, labai fainas. Aš kaip tik turėjau tokią mintį, kada nors vėlgi tokių formatų švietėjiškų, galbūt sekmadienius tam ar paskirt. Ne per seniausiai, tai yra pernai metais, aš tokį didelį tekstą išsamų rašiau apie grybelinės ligas. Kad kita didžiulė pandemija, kuri bus, tai bus ne bakterijos, tai bus greičiausiai net ne virusai, o grybelinės. Perspektyvos, kad mes susidursim būtent su mirtinomis grybelinėmis ligomis, yra didžiausia. Taigi, dabar apie pandemijas. Net ir standartiškai, gamtiškai, pavyzdžiui, virusas, kas vidutiniškai, kas 130 metų keičia šeimininką. Esmė tokia, kai virusas, pavyzdžiui, pakeičia šeimininką, jisgi būna pats agresyviausias. Kodėl? Nes jam reikia įsitvirtinti naujame šeimininkė. Tuo tarpu šeimininkas neturi jam jokio imuniteto. Kas vyksta toliau? O toliau vyksta paprastas dalykas. Virusas, šeimininkas ir virusas viens prie kito pratinasi. Šeimininkas tai turime ne konkretus, o plačiaja prasme rušis. Jie pratinasi. Vat. Ir galiausiai visas tas reikalas baigėsi tuo, kad tie virusai, kurie su mumis gyvena jau ten pakankamai ilgai, yra arba visiškai mums nepavojingi, arba va, tokie nuostabus kabutėse, kaip herpio virusas, kurį mes, nežinau, 80% aš girdėjau net ir daugiau, mes jį nešiojam, jis ten mumise gyvena, vat. Tačiau jeigu mūsų imunitetas tvarkoje, mes ten AIDS nesergam, spindulinės terapijos netaikė mums ir ten mes Černobylio avariją nelikvidavom,
Вот, это с герпевируса, с мумс сыра висюшкой, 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 не повоинга. Это я вот такая симбиоза, вот так сыра сугивянимас. Нас еще текрую бактерия вирусу, нера йокиос просмес, мужу дит, ямка и птик рейке, мумися сауги гивянт, вот, и толёв. Daugintis galim taip sakyti, nors apie virusus taip negali kalbėti, apie bakterijas gali, grybelius irgi. Vat, ir viskas. Jis jokio tikslo nužudyti. Aišku, yra virusai, kurie, prie kurių mes taip ir nepripratom. Vat, pavyzdžiui, pasiutlygė, kuri yra mums sėkmingai su tikimybė beveik 100%, kodėl beveik tai pasakysiu, mirtina. Va, taip mes nesiadaptavom, bet tai yra iš tikrųjų net ir ne mūsų. Tai yra ne mūsų virusas, tai yra ne mūsų rūšies. Vat. Vat ir neprisitaikėm. Kodėl sakau, kad ne 100%, jau yra keli atvejai, yra toksai, atsimt, tas protokolas, kaip vadinasi, gydymo. Yra gydymo protokolas, kurio dėka vis dėlto kelis žmonės pavyko, jau sergančius pasiutlygė, pavyko išgelbėti. Tai va. O kita, sakykime, grupė mikroorganizmų, kurie mums smoks, tai bus, aišku, greičiausiai grybeliai. Bent jau moksliniai literatūrai, mokslo populiarinimo, atsiprašau, vat, apie grybelius kalbama ir tiesa kalbama dar apie vieną grupę, tai yra prionai, vat, tai yra... Net ne virusai, tai yra iš vis viskas primityvų, tai yra baltymai. Va, tai yra prionės lygos irgi egzistuoja, panašiai pasiutlygė, va, karvių kempinlygė buvo tokia, atsimenat, karvių pasiutlygė. Va. Ir yra atitikmuo tarp žmonių, tai yra salose, kur kanibalizmas buvo praktikuojamas su smegenų valgymu. Ten irgi yra panaši lyga. Tai vat prionai irgi dar viena kategorija. O tai, kad mes mūsų daugėja, mes gyvename tankiau, kontaktuojame pastoviai, tai aišku, tai yra puikios sąlygos, be abejo, bet kokie, atsiprašant, zarazai atleiskit už žodį, plysti. Vat, ir puikios sąlygos, tarp kitko, kuo dažniau mutuot. Plius dar vienas yra dalykas. Yra chimeros, dar nepamirškit. Tai yra... Kuomet vienu metu, vienam organizme, buvo, COVID atvejais buvo, kad ten gripas ir ten koronavirusas ir dar kažkas. Vat atsiranda, dar tokios atsiranda, gali atsirasti chimeros. Vat, kurios irgi gali būti pakankamai pavojingos. Taigi, klausimas, ar bus dar baisesnė pandemija, tai galima drąsiai pasakyti, bus. Gerbėmieji tikrai bus. Vat, nes, nu, taip turi atsitikti. Taip turi atsitikti. Tai buvo visą laiką ir man buvo labai juokinga, kuomet va, tos mūsų tos madingos paskutinės zarazos metu buvo plėšomasi, kiek kvailysčių buvo perskaityta. Baisu pasakyti ir teko perskaityti. Buvo kalbama, o stebuklė, bus vaistai. Kokie vaistai, gerbėmėjai, jūs parodykit nors vieną virusinę infekciją, kuri būtų sėkmingai gydoma vaistais. Parodykit nors vieną. Ne, iki šiol nebuvo, o čia per pusę metų, tas Alas Goras atsimino, kas ten žadėjo, kad per pusę metų bus sukurti vaistai. Ką jūs? Lygiai tas pats su tom pačiom vakcinom. Kai pradėjo skelbti, kad efektyvumas ten 96-97%, ir negalima buvo dar tuomet garsiai pasakyti, kad gerbėmėjai, nu istorija dar irgi tokių stebuklų nematė. Vat, doktų dievė, gripo vakcinos, doktų dievė 60%, jeigu tu ir tai, jeigu tu sėkmingai pataikai su štamų rinkiniu, o kartais gali būti ir, jeigu tu nepataikai, tai gali būti ir 10%. Apie tai irgi vadariau laidelės ir aš atsiminu, kaip sėkmingai tų laidelių nuiminėjo monetizaciją, gerai, kad neužblokavo. Va, nes aš stengiausi iš karto dėti iliustracijas. Va, tyrimas toks. Va, kvailysčių irgi buvo daug. Nors, pavyzdžiui, vėlgi tos modingos zarazos pradžioje, Bonos virusologijos institutas 20 metų kovo mėnesį buvo visiškai pilnai sumodeliavęs ir paskelbęs, koks bus scenarijus.
aišku, joks politikas nepasakys, kad gerbėmieji, mes susidūrėm su gamtiniu reiškiniu, kuris yra visiškai natūralus. Vat, tai vyksta ten, kaip minėjau, kas ten 130 metų, nu, kartais ir dažniau. Va, dabar mūsų situacija tokia, kad dalis jūsų iškeliaus pa Šventą Petrą, silpni paliegiai iškeliaus, kai kam pasiseks, ką mes galim padaryti, mūsų medicinos sistema gali kritiniais atvejais dar bandyti iškrapštyti. Vat, jūs ten iš mirties nagų, mes turim ten kažkokias priemonės simptomam pašalinti, kažkokias priemonės ten reanimacinės, bet gerbėmėjai, mes daugiau iš principo nieko ypatingo padaryti negalim. Koks politikas išdrys savo rinkėjim tai pasakyti? Joks. Todėl prasideda žaidimas, pažadai ir visa kita. A, ir tarp kitų dar reikėtų pasakyti, kad gerbėmieji, va, bus, žiūrėkit, nežinau, ispaniškų gripų ar dar kokį buvo tų visokių pandemijų, žiūrėkit, kaip atrodė kreivės, va, lygiai tas pats bus, tai yra tie du pikai, trys iš tikrųjų, va, dar trečias atsiranda, tai va, tie bus pikai, po kurių kas išgyvens šaunu, jau gaus imunitetą ir paskui jūs gyvensit su šita, gyvensim kartu su šita zaraza, kol jį vėl kaip nors nesmagiai nemutuos. Koks politikas tas pasakys, joks nepasakys. Todėl, aišku, buvo įdomu visą tai skaityti. Nu, manau, ateis laikas, aišku, apie tai bus knygos rašomos. Ai, dar prisimėjau, atsimint, kai buvo tas kiaulių gripas žymusis, ne? Atsirado toks vaistas Tamiflu, kuris buvo boisė brangus, ir dar atsimenu, mano žmona susirgo, tai aš irgi lėkiau, nusipirkau dar lytais, buvo 130 eurų, tai čia dar tais laikais, čia dabar 40 eurų, tai čia ne pinigai, va, tada tai atrodė, kad tai oho, pinigai, ta Tamiflu. Ja, paskui po kelių metų paaiškėjo, kad ne, jis labai, nelabai jisai efektyvus, nes reikia pataikyti būtent tuo momentu, kai susirgi ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Taigi mes, sakau, dar knygas skaitysim apie paskutinę madingą zarazą. Vat, nepamirštam laik. Kas dėl World Health Organization jau sutarties dėl skiepų paso naujai pasirašyto, nežinau, kolega, nežinau, nelabai mano tas kampas paskutiniu metu nepatenka, taip jis man jau taip į akiratį, tai jeigu ką žino, tai jau jūs parašykit tikrai. Nu, osvaris šutinis. Nu, gribelinių lygų dažniausiai nėra vaistų. Nu, gribelinės lygos yra gydomas, kodėl nėra vaistų. Yra. Tačiau, kad jos labai išlykščios yra. Tai čia va yra kitas klausimas. Ir vėlgi, kažkoks va vėl tas superbagas, tai yra superinfekcija. Aišku, gribeliai labai neblogai gali tam tikti. Taip. Nu va, telegramą dabar, manau, daug kas įsidegė po tokios YouTube cenzūros. Iš tikrųjų, telegramas dabar yra, kol kas yra ta platforma, kuri leidžia bent jau pamatyti originalius vaizdo įrašus. Pavyzdžiui, Ukrainos atveju aš telegramę sėdžiu beveik tiek pat, kai man reikia kažką sužinoti, aš sėdžiu beveik tiek pat laiko, kiek ir, sakykim, skaitydamas didžiąją spaudą, pavyzdžiui, vakarų, va, telegramė, aš irgi praleidžiu panašiai dabar laiko. Va, nu, pagyvensim, pamatysim, kaip ten su jais bus, nes dažniausiai viskas prasideda nuo laisvių. YouTube'as irgi kažkada buvo labai laisvas, ir Facebook'as buvo laisvas. Va, o paskui, va, ką čia Facebook'ą jau prisiminėm, nu, štai, kada čia 19 liktai metais. Iš 12 mėnesių 6 buvau Facebook'o banė. Nu ką, dabar pilkajam, nu ir kas iš to. Va.
šalių. Ką žinot apie daugybinės traukinių katastrofas su chemikalais Jungtinėse valstijose? Oi, dovanokit, nieko nežinau. Kažkaip irgi neužkliuvo. Vat. Tiesa, neteko nieko man girdėti. Va, tarp kitko dar dėl cenzūros. Labai įdomus irgi yra dalykai. Va. Dabar, kai šiek tiek atsilaisvino Twitteris, pralaisvėjo Twitteris, nes Maskas padarė vieną iš pirmųjų savo darbų, jis atleido velniop, atleido cenzūrus. Ir vir cenzūrė, kuri buvo ten community, kaip ten buvo, ten, aišku, įgavo pakankamai pinigų, kad nesijaust. Labai nuskriausta ir kasgi atsitiko. Patys tie laisviausi. Patys tie, kurie dažniausiai rėkia, kad mes čia už mažumų, už žmogaus teisės, už mažumų teisės, už žodžio laisvę, už demokratiją visame pasaulyje. Kas atsitiko, pirmi pradėjo bėgti kaip žiūrkės iš skęstančio laiko. Vos tik tai buvo paskelbta, kad žodžio laisvė Twitter nebus ribojama. Jie pradėjo bėgti. Toksai yra nuostabus, tarp kitko, muzikantas, mobi. Žinoma, jo muzika tikrai patinka. Vat, ir aktyvistas gyvūnų teisių, aišku, šiek tiek egzaltuotas, bet jis vat, vienas iš tų, kurie pabėgo. Ir daugiau tokių žymybių, kurie pabėgo. Ir dabar, tarp kitko, net atsiranda dar vienas socialinis tinklas kūriamas, kuris yra skirtas būtent tik tai gerom teisingom naujienom. Nes matai, Twitteris, vat, jis yra jau dabar leidžia visokiausius ten fašistus. Va. Tai vat, ir tiesą sakant, dar kartą parodo, kiek yra vis dėlto ta publika, kuri save deklaruoja, kad jie yra už žmogaus teisės, oi, už demokratiją visame pasaulyje ir taip toliau, kiek yra šlykštus veidmainiai. Iš tikrųjų, šlykštus veidmainiai. Tai yra tie patys, nepabijosiu aš to žodžio, gal jisai skamba galbūt spekuliatyviai, bet aš nepabijosiu to žodžio, čia yra tie patys modernieji hunveibinai, modernieji bolševikai, modernusis Hitlerjugendas ir visa, kas yra blogiausio istorijoje. Ir tie rėkintis, kad jiems žmogaus teisės yra pirmiausiai, kažkodėl patys pirmi pradeda šauktis cenzūros, jeigu tik tai kažkas pasakoma prieš jų nuomonę. Vat. Visi šitie įstatymai, kurie yra neapykantos kalbosgi dabar, visas tas ta krūva įstatymų irgi priimama yra būtent va šitų va šunsnukių dėka, kurie garsiai rėkia apie toleranciją ir taip toliau. Beje, tolerancija. Man laiks nuo laiko pradėjo siūst pranešimus O stebuklė, tokia organizacija, tolerantiško jaunimo asociacija. Gero žinot, tai yra, galima drąsiai sakyti, lobistinė mažumų organizacija, ką jau tu čia, žinai, pasakysi, tam tikrų mažumų. Plius dar finansuojam iš užsienio, aš tarp kitko tą progą dar kartą norėčiau įgarsint tokį dalyką, kad laikas Lietuvoj turėti savo užsienio agentų įstatymą. Aišku, kažkas pradės sakyti, kad čia kaip Rusijų, ne, čia ne kaip Rusijų, čia kaip Jungtinės Amerikos valstijose, čia kaip Didžiojoje Britanijoje, tai yra organizacijos, kurios gauna finansavimą, kaip ta pati tolerantiško jaunimo asociacija, Šrozos Luxemburg fondo, va? Neblogai, neblogas fondas, va, kad tokios organizacijos turėtų va, apie tai, kad gauna finansavimą iš užsienio viešai pranešti ir atsiskaityti. Tai va, aš pradėjau gauti iš jų pranešimų spaudai. Tiesa, parašiau, kad jau nesiūstų. Tai va, pas naujausias pranešimas, tai jie labai susirūpinę, kad paskutinių skandalų, žinomų skandalų fone, va, dėl tų mažamečių, va, vėlgi žodžio aš negaliu garsiai pasakyti, nes vėlgi aš žinau, kad algoritmai gaudo. Žurnalistai labai dažnai
Labai dažnai rašo taip, kad šešėlis krenta ant vadinamos LGBT bendruomenės. Nu, vat, matai, ir buvo siūlymas, raginimas žurnalistam rašyti teisingai. Nu, ir man atsiuntė, aš aišku parašiau, kad man daugiau šlamšto nesiūskite. Vat. Johnny Cash, dėkoju bičiulį, dėkoju, ačiū už paramėlę. Vat. Taip, o Rolandas Mikalauskas, sveiki, Rolandai. No, malonu matyt. Taip. Taip, ten Slavjovska bėja v zombi 80%. Jeigu tai yra kalba apie būtent dabartinę Rusijos visuomenę, tai iš tikrųjų skaičiai yra labai liūdni. Aš nežiūrėjau paskutinės apklausos Levada centre, aišku, ten VCOM yra tas visiškai oficiali. Va, ten tai nėra ką stebėtis, kad ten Putiną palaiko 80%, bet ir Levada centre, va, irgi labai įdomu, Levada centre tai yra sociologai, kurie pripažinti yra užsienio agentais, bet nu kažkokiu būdu dar Rusijos apklausas vykdo. Tai vis tiek palaiko arba greičiau palaiko Rusijos veiksmus Ukrainoje ir Putiną palaiko daugiau negu 70%. Berods kovo mėnesį tas skaičius buvo 70, ar tai 3, ar tai 4%. Tai va, tai yra, tai nėra kažkoks fenomenas iš tikro. Vėlgi dar dalis atsakiusių iš tikrųjų galbūt galvoja kitaip, bet esamom sąlygom be abejo, nu, sunku išdrįst atsakyti, ką galvoji. Tačiau vėlgi tai nėra fenomenas, jeigu mes pasižiūrėsim tos pačios nacistinės Vokietijos istoriją, tai iki beveik pat kracho palaikymas buvo labai ir labai aukštas. Čia, žinokit, yra, čia yra vat, būtent tokių autoritarinių režimų, autoritarinių sistemų, tai yra taisyklė. Ir čia vat, kaip tik būtinai turiu pasakyti, kad atsiranda laiks nuo laiko vat, tokių pakankamai ksenofobiškų pasisakymų, aš jų labai nemėgstu, aš jų netoleruoju. Vat, kur kalbama, kad ten, pavyzdžiui, rusai ten yra ten mongolų kilmės, ar ten mongolų sugadinti, ir vat todėl jie yra linkę į būtent tą vado garbinimą, autoritarizmą ir taip toliau, bet galų gale vokiečiai irgi, nu, ne mongolų liktai kilmės, bet sugebėjo, jeigu mes pažiūrėsim apskritai Europos istoriją, tai tamsiosius tokius laikotarpius, kur piliečiai šalių imdavo ten galabyt arba ten vidinius priešus arba išorinius visiškai negailėdami, mes visi turėjom. Tai čia yra klausimas ne genetikos apskritai. Nurašyt genetikai, pavyzdžiui, tokius dalykus kaip, nu, tarkim, kokiai priraišumo, kokiai nors santvarkai, tai aišku, tai yra, nu, suprimityvinimas, spekuliacija. Vat, nors genetikai, pavyzdžiui, galima nurašyti kažkokį, tai pavyzdžiui, dalyką kaip temperamentas, ar ne? Temperamentas, taip, tai kažkokios tautos kitoks temperamentas gali jau būti nurašytas, pavyzdžiui, genetikai. Va, bet padėtis, aišku, Rusijoje yra baisi, bet aš vėlgi pasikartosiu, istoriją matė jau, kaip išeinama iš tokių režimų ir akivaizdu, kad vos tik tai rusam bus rodoma informacija, bent iš dalies teisinga, bus vėlgi tokia reakcija, oi, mesgi nežinojau. Va, nu, bus taip. Tai buvo istorijoje, tai bus. Bet aišku, tai visiškai tas vat, nežinojimas, ar tariamas nežinojimas, visiškai neatleidžia nuo tam tikros kolektyvinės atsakomybės. Vat, Rusijos piliečiai kalti pirmiausiai dėl to, kad jie nesidomėjo savo šalies likimu. Joks diktatorius negali įsigalėti, jeigu piliečiai jo į valdžią neprileidžia.
Tarp kitko, aš ir Lietuvoje matau tokią tendenciją, kad rinkimus galite pasižiūrėti, kad piliečių aktyvumas yra politinis gana žemas, ką be išrinkstas yra gerai. Ir tai jau kurį laiką Lietuvoje vyksta, tas kurį laiką Lietuvoje vyksta ir jeigu jūs pažiūrėsit su kiekvienu naujų Seimu ir su kiekvienu naujų ten, sakykime, Lietuvos lyderių, jie vis labiau tampa autoritariški. Kiekvienas naujas Seimas, tai yra vis didesnių draudimų ir apribojimų Seimas. Ne per seniausiai čia buvo valstiečių, kurios vadino, kad tai yra draudimų Seimas, ministrai, uždrauks ministrai. Palaukite, atėjo konservatoriai. Su liberalais kas yra. Ir dar Laisvės partija. Nu, Laisvės partija, tai aišku, žodis laisvės kaip pasityčiujimas. Ir jie pirmtakų kažkokius sprendimus blogesnius jie panaikino nieko panašaus. Jie pridėjo dar ir savo. Aš puikiai atsimenu, kad vėlgi kaip jie kritikavo tą patį Verygą, beje pagristaigi kritikavo už tos suvaržymus, atkaukęs miškuose ir panašiai. Paskui visa madinga zaraza tęsiasi, įvyko rinkimai. Kas įvyko toliau? Toliau įvyko tai, kad atėjusi nauja valdžia dar labiau užveržė veržlės. Ir kas yra baisiausia, kad visuomenė yra dresuojama taip, kad ji nenori laisvių. Ir politikai praktiškai jau dabar eina į rinkimus su tokiu maždaug nusistatymu, kad va tie, va, kurie buvo prieš mane, jie tiesiog blogai draudė. Aš drausiu gerai. O visuomet sakau, o, stiprus lyderis, mums jis toks reikalingas. Todėl aš raginu visus, gerbėmėjai, neprisiriškim prie jokio, sakykim, politiko, neprisiriškim prie jokio autoriteto. Dabar vėl bus rinkiminė kampanija, dabar vėl bus tautos gelbėtojų, dabar tų gelbėtojų kaip tik priviso, kaip blūsų ant šuns. Ir aš jau dabar matau tokių, blogas žodis nesisteminių, bet tokių, sakykim, alternatyvių, sakykim, politikų tarpę, aš jau matau irgi ir lietuviškus tokius, nežinau, Putino užuomazgas, ar ten Lukašenkos užuomazgas, Putino greičiau. Vat užuomazgas aš jau matau ir aš matau mūsų visuomeniai tą nesibaigiantį norą, kad ateis vat mitologinė būtybė, tai yra geras policininkas, ten teisingas ponas ir taip toliau prisiminkit, tai yra mitologinės būtybės. Vat nėra to geros valdžios, kuri kyla iš kokio nors, sakykim, mesijaus ten ateimo, ar ten teisingo pono, ar ten kažko panašaus. Nėra. Gera valdžia yra ta, kuri yra kontroliuojama. Vat, tarp kitko, gavau bart, bet aš vis tiek prie savo nuomonės liksiu. Pavyzdžiui, idealus Seimas, parlamentas idealus, yra tas, vat, kur yra pakankamai daug skirtingų politinių jėgų ir politikų. Ne vienas negali, ne viena jėga negali įsiveržti stipriai į priekį ir kiekviena jėga vienas kitą laiko ten už ausų, ten, atsiprašau, kiaušinio dar ko nors. Tai yra idealus Seimas. Aišku, kas pasakys, tai jeigu nieko ten beveik nenuspręs, ne, nuspręs. Bet tačiau kvailysčių, remiantis tuo, kad turi kas nors dominuojančią daugumą, nepridarys. Ir va, sakau, vėlgi raginu, gerbėmėjai, nesukurkit savo kokios nors ten dievybės, kažkokio autoriteto ypatingo dar ko nors. Dabar bus rinkimai, vėl bus barniai, bus vėl vieni simpatikai prieš kitus. Va. Aš tai pavyzdžiui, prieš kiekvienus rinkimus daug maž sugalvoju, kas yra mano, pavyzdžiui, ten 2-3 favoritai. Na, o ne vienas kažkoks, tai ten vienas vienintelis nepakartojamas, myliu, noriu, negaliu. Tai va, tai ką, kolegos, nu ir dar kartą sakau, raginu, kad saugokim savo laisvės, net ir smulkmenuose, nes
Jeigu mes leisim, kad net ir, sakykime, tos laisvės bus atimamos, paminamos, va, šiandien mes sutiksim su smulkmena, šiandien mes ten, tarkim, sutiksim, nežinau, ten bankė atsakinėti klausimus, kam mes išleisim pinigus, kaip, pavyzdžiui, nusijėmi pinigus, o kam tu išleisi pinigus? Iš tikrųjų, joks teisės aktas nenumato būtinybės duoti ataskaitą banko klerkui, kur tu išleisi pinigus savo, nuosavus. Nėra. Kad jie dangstosi tuo, pažink savo klientą, tu gali parašyti, aš pats buvau liudininkas, nuostabaus atsakymą, duoto į klausimą, kam nuimami pinigai, orgijai surenkti. Nu ir tuomet tada iš karto klausimas, a kodėl tiek daug dar ožkas reikia nusipirkti? Tai vat, kažką panašaus. Nepasiduokit gąsdinimui, bet vėlgi, jeigu šiandien jūs, mes, jūs, visi mes, sutiksim, sakykim, su kažkiom smulkiom mūsų laisvių, smulkiais mūsų laisvių apribojimais, mes toliau sutiksim daugiau. Jo lab, kad vėlgi prieš kas tik ką įvyko. Aišku, iš biologinės pusės įvyko visiškai natūralus procesas, ta mūsų ta pandemija. O vat iš socialinės pusės du metus vyko šiurkščios visuomenės, o tiksliau visuomenių, nes praktiškai beveik visos valstybės, beveik visų valstybių vyriausybės, tai pagundai pasidavė. Vat. Nedaug ten, Europų Švedija vat, pasielgė labai. Švedijos vyriausybė visiškai atvirai, garbingai, šaunuoliai. Ir tarp kitko, piliečiai tai suprato ir piliečiai elgėsi labai sąmoningai. Vat, dauguma vyriausybių užsijėmė šiurkščią dresūrą piliečių. Ir ta dresūra pavyko. Vat, tie vat, iš karto būtent vat, tie du metai parodė. Buvo gera iliustracija, tiesiog pasakykim taip. Kas vyko toje pačioje, pavyzdžiui, Lietuvoje 40-ais metais? Iš karto atsirado tų, kurie ėmė skūsti. Atsirado tų, kurie ėmė suvedinėti sąskaitas. Atsirado tų, kurie sutiko dirbti tokius nepačius garbingiausius darbus, tai yra stovėti prie durų ir vat, tuos popieriukus tikrinti. Gerai, kad popieriukus tikrinti. Pasikeistų sąlygos istorinės kitaip, o tie, kurie tikrino papiriukus, jie atsistos ir ant bokštelių su karabinu. Arba į vagonus kiš. O tie, kurie, aš irgi prisižiūrėjau, tie, kurie ten prie vaikų žaidimo aikštelių stovėjo su telefonais, tokie apsiseilėję, pilietiški, kad nufilmuot vaikus, kad vaikai natūraliai išėjo į kiemą, nes negali vaikai sėdėti kitarp keturių sienų. Jo, kad pavojus nėra realaus, nebuvo pavojus. O tais telefonais čia yra tokia pat, kas rašė tos įskundimus danosus, rašė NKVD. Ir čia tie patys, kurie rašys. Jeigu istorinės aplinkybės pasikeis, jie rašys. Taigi, ką mes matėm, tai buvo dresūra pirmiausiai. Vat, antras dalykas, mes pamatėm tikrą mūsų visuomenės veidą. O jis nėra geras. Todėl, vėlgi jau, jeigu pradėjau apie tai kalbėti, tai aš pasikartosiu. Ypač Lietuvoje, ypač su mūsų istorinė karma, ypač prie mūsų, sakykime, pažeistos kolektyvinės psichologijos. O jie yra pažeista labai stipriai. Vat. Negalima Lietuvoje iš vis turėti tokio mechanizmo, kaip anoniminiai, pavyzdžiui, pranešimų telefonai. Galima palikti išskirtinius visiškai atvejus. Išskirtinius. Tai yra ten, kur susiję su valstybės jau tokiais pamatiniais dalykais. Ten. Ne, vat, su dalykais susiję su organizuotų nusikalstamumu. Tačiau dabar kiekviena institucija yra įsigūdrinus skundimo telefonus pasidaryti. Mes tampam, jau tapam beveik skundikų visuomenė. Skundimas yra parodomas kaip kažkokia tai
Байси, байси, гарибе. Вот. Tai yra žmogus, kuris ten naudojasi, va dabar yra tokia šlykšti organizacija Vaikų Teisų apsaugos tarnyba, apie ne vieną kartą kalbėjom, va, jį gyrėsi, kiek skambučių jinai sulaukė. Net. O kad tai yra nemaža dalis, tai yra skambučiai, tai yra tarpusavio santykių aiškinimas, bet tai irgi ne kartą kalbėjom, tai jau visai kitas. Tai nieko jau, atsiprašant, neknis. Va. Taigi, ne, garbingas yra dalykas, kur neskundimas, kai žmogus pamato negerovę, jis paima ir atvirai parašo. Taip ir taip. Tai yra, mačiau nusikaltimą, mačiau nusižengimą, mačiau negerovę, nu tai imk ir parašyk. O tie va, skundimo telefonai, kaip tik tai yra pirmiausiai santykių aiškinimosi telefonai. Vat. Tai vat, su mūsų, ne su mūsų karma tokius turėtų. 77 LT rašo apie užkestus odus modifikuotus. Mai, kaži. Apie tos odus kažką jau ten buvo, ten rusai kažką pasakojo apie kovinius odus. Šiaip beprasmis dalykas yra, ne, šiaip iš tikrųjų, tarp biologinio ginklo rūšių egzistavo, tokie ginklai buvo, jie buvo projektuojami, kur buvo panaudojamas, pavyzdžiui, užkrėsti vabzdžiai. Erkės ten dar tas, anas, trečias, ketvirtas. Nu, bet praktika parodė, kad neefektyvus. Tie ginklai neefektyvus. Nu, galų galėtų, nežinai, supranti, kur ta erkė nuropos, arba ten, kur tasai uodas nuskrys. Vat. Vat. Nu, užkrėstus odus naudoja. Iš vis užkrėstus vabzdžius. Tam, kad naikint kitus vabzdžius, kenkėjus. Šitas dalykas yra. Va, nu, bet kad žmonės medžiotų, baikit, jau kaukit. Jau. Yra tokia versija, bet ką jau padarysi. Taip. Nu, tai ką. Gerbiamieji ir gerbiamosios, jeigu dar turit ką pasakyt, pakomentuot, paklausus, rašykit. O, tai jeigu ne, tai mes gal ir po biškį negalima sakyti, ot gerai. O dabar dukra mano būtų pasakytų, tėvai, po truputį. Tai va, po truputį galim ir skirstytis. Va. Taigi, ačiū, kad užsukot, ačiū, kad žiūrėjot, jeigu laik nepastatėt, nu jau būkit jau malonus, pastatykit, jeigu galit pasidalinti, pasidalinkit, dar kartą anonsuoju, kad sekmadienį iš ryto bus, apie auksą kalbėsiu, apie auksą, va, toksai, prie kavos tokia pažintinė laidelė, išimtinai prie kavos. Nu, o kitą savaitę žiūrėsim, kaip gausis. Vat, yra noras pabandyti kitą savaitę vieną laivą padaryti. Tiesiog mums ne čia susitinka to, transliuojant iš dviejų skirtingų vietų, kaip tik aš rytoj techniniais darbais užsiimsiu. Ar Algirdas Paleskis jau dingo? Algirdas Paleskis dar sėdi, man atrodo, jeigu aš neklystu. Jeigu aš neklystu. Vat, man atrodo, kad jis dar sėdi ir kažkiek dar sėdės. Aišku, irgi byla, nu, štai, labai, sakyčiau, taip neigiamai aš tą bylą vertinu. Iš tikrųjų, Paleskis gali patikt, Paleskis gali nepatikt. Vat. Vat visaip gali būt. Aš turėjau, nežinau, garbės ar nelaimės būt su juo asmeniškai pažįstamu. Vat, paslapties aš iš to niekada nedariau. Vat, niekada nedariau paslapties. Vat, su jo transformacija pažiūrų savo laikų nesutikau, tačiau yra vienas dalykas, vienas bet. Matot. Nu, nematau aš pagrindo
nuteis žmogus šnipinėjimą, jeigu jisai pagal savo, sakykime, veiklą ir pagal kitą neturėjo prieigos prie slaptų kažkokių duomenų. Nematau aš pagrindo. Jis jas net disponavo. Ir jeigu mes tampysim įstatymus, tampysim pagal, sakykim, politikų užgaidas ar ten, sakykim, tarkim, politinius vėjus ar dar kažką, nieko gero iš to nebus. Jau ir dabar to yra per akis. Nematau aš nieko gero tame, kai žmogus pasodinamas, paimant, pritraukiant jau iš paskutinių jėgų, pritraukiant, pritempiant va, tą bylą. Va dabar vėlgi klausimas, va, irgi dėl tų riaušininkų vadinamų, ir ten klausimas dėl tos pačios Astros, kur turi šiaip dar vieną bylą, tai yra raginimai ten kaip ten pažeisti ten, nežinau, suverenitetą ar nuverst valdžią. Dabar neatsimenu, kaip tas straipsnis skaitus. Vėlgi, Astra gali patikti, gali nepatikti. Taip, yra tokia savotiška, ekstravagantiška, nu ką padarysi. Vat, gali patikti ar nepatikti, ką jį ten teigia. Tačiau, gerbėmėjai, nu, yra protingumo teisė, visą laiką yra protingumo kriterijus. Ar buvo realiai galimybė jai nuversta valdžia? Kai ten paragino karininkai, jūs ten imkite, nežinau, pervesmą darykite. Nu, pasakė. Galų gale, jeigu mes prieisim prie tokios kvailystės, tai kiek kartų taip supykę mes pasakydavom, ten pasisukę, kad čia sudegtų viskas, nežinau, pragarė čia degtų, ne? Tai galima tada už tai pritraukti. Tai yra, vėlgi, aš pavyzdžiui asmeniškai laikausi principo, kad vėlgi patinka, nepatinka, bet aš teisę į nuomonę kitą aš gerbiu. Vat. Aš teisę į nuomonę gerbiu. Ir traukt už ausų, kur neina pritraukt, nu, bylas, aš esu tikrai priešininkas tokių dalykų. Galų gale aš puikiai žinau, kad ateis toksai laikas, neduok Dievio, tai gali įvykti, kai ateis manęs. Gali būti taip, kad ateis bet kurio iš jūsų. Vat. Ir čia vat, tas vat, žymusis posakis, kai, kaip tas buvo, autorius vėlgi užkryto, kai ten atėjo komunistų, aš neužstojau, nes aš ne komunistas, kai atėjo profsąjungiečių, aš neužstojau, kad aš ne profsąjungietis, kai atėjo žydų, aš neužstojau, kad aš ne žydas, kai atėjo manęs, nebuvo jau kam mane užstoti užtarti. Tai vat šitą aš nepamirštu. Vat, ką padarysi? Nu, vat kolega rašo, Paleckis turi sėdėti. Nu, jeigu sėdėti, tai bent jau, kad būtų pagrindas. Vat. Vėlgi, sakau, simpatijos aš jam nejaučiu. Vat. Turiu pakankamai daug dėl ko galėčiau jam priekaištaut. Vat, pirmiausiai, mano vienas iš priekaištų būtų, kad jis, aišku, labai atvirai melavo savo laikų. Vat, kuris dėjosi pirmiausiai kairiuoju, pirmiausiai, sakykim, tokiu, galbūt, liaudės, sakykim, nežinau, nuskriaustos gynėjų, tokiu, galbūt, nesisteminių susdėmų, bet paskui iki pasirodė, kad vis dėlto jo pagrindinis leitmotyvas vat, vat, viso veiklos, tai aišku, simpatijos net nebuvusiai santvarkai. Nors, aišku, aš sakau, aš atsiminu kalbėdamas, kad jis pradėjo girt industrializaciją, tai man Stalino industrializacija, aš man atsiminu, akis ant kaktos iššoko, aišku. Vat, tos simpatijos Rusija. Nereikia čia irgi galvot, kad mes Lietuvoje neturim Rusijos simpatikų. Turim Rusijos simpatikų, turim pakankamai per akis. Ir man tiesą sakant, motyvai labai dažnai net nesuprantami tokių žmonių. Nu ką, gal tikrai mes čia dabar gal per daug laiko jau
Vat, vietoj lengvo atsisveikinimo skyriam, bet gal ir reikėjo šitą dalyką. Tai va, gerai, kolegos, ačiū vėlgi, sakau, kad atėjot, jeigu patinka like, jeigu galit pasidalinti, pasidalinkit ir iki kito karto, gerbiamieji. Iki.